Scendi nella nostra povertà per trasformarla. Eucharistijoje viešpats mus veda savo keliu, tarnavimo, dalyjimosi, dovanojimo keliu. Ketvirtadienio vakarą priešais Laterano Švento Jono baziliką aukodamas devintinių iškilmės mišes, popiežius Pranciškus ragino sekti Jėzų ir jo klausyti taip pat ir tam, kad susigražintume žodžio solidarumas svarbą. Eucharistija, pridūrė popiežius mišių homilijoje, padeda krikščioniui sunkiomis gyvenimo kelionės akimirkomis, tuomet, kai kliūtys lėtina žingsnius. Po mišių šventasis tėvas vadovavo procesijai į Didžiąją Mergelės Marijos baziliką ir suteikė palaiminimą gausiai dalyvavusiems tikintiesiems.